Lietuvos žemdirbė iš ES visoje šalyje gauna bene daugiausiai paramos, tačiau tiesioginį išmokų uždirbama žemė dydis stipriai atsilieka nuo kitų šalių. Mūsų ūkininkai uždirbamo žemės hektarą gauna beveik 99 eurus, o štai pavyzdžiui Graikija už tą patį plotą net 540 eurų. Taigi buvusi žemės ūkio ministrė profesorė Kazimira Danutė Prunskienė konstatuoja, kad mūsų žemdirbė yra diskriminuojami. Gaunasi labai paradoksali padėtis, kada konkuruojasi mūsų ir senų šalių žemdirbėjai, taip pat ir pagal produktyvumą, pagal derlingumą, išeitų, kad jie turi dvigubą naudą. Pirmą naudą, kad jų derlingumas vidutiniškai didesnis ir jie uždirba jau nenostolingame žemės ūkyje daugiau, dėl to, kad iš hektaro gauna daugiau tonų. Antra, jie dar priedo daugiau uždirbę, gaudami didesnį derlių, dar ir skaičiuojant išmokas vienam hektarui. Dvigubą naudą. O kitaip tariant, mums yra viena diskriminacija, kad nelygiai gauname. O antra, mes šiandien nesam pajėgus, išskyrus vieną kitą didelį ūkininką, palaikyti tokį žemdirbystės lygį, kad gauti panašų derlingumą. Kazimieros Prunskienės nuomonė, ES institucijos turėtų atsižvelgti tai, kad žemesnė derlingumo šalims turėtų būti bent suvienodintos išmokos su tokiomis šalimis kaip Prancūzija, pasižyminčiomis dideliu derlingumu. Tiesioginės išmokos, pasak profesorės, didelė paspirtis Lietuvos žemės ūkiui. Iš tikrųjų, kad išmokų šiandien vaidina nemenka vaidmenį pajamų palaikymė, jeigu kalbam apie tiesioginės išmokas, nes kaimo plėtros fonde lėšos skirtos modernizavimui, konkurencingumui, jos skirtos projektam. Tik nuo vyriausybės veiksmų priklausys, ar Lietuvai bus suvienodinta parama uždirbama žemė. Ir kokia bus vyriausybė, ar jinai sugebės 12-13 metais, prieš prasidedant naujam laikotarpį, kartu su kitom šalim konsoliduojantis, pakovoti už teisingumą šiame sektoriuje. Seime jau užregistruotas rezoliucijos projektas, kurio siekime suvienodinti tiesioginės išmokas uždirbamą žemę ES valstybėse. Jei siūlymui pritars dauguma parlamentarų, tikimasi, kad ir vyriausybėje atsižvelgs ir imsis priemonių, reikalaudama ES vienodų sąlygų.